Nu ką, turim kosminės sąlygas, kažkodėl vis tiek nusprendėm važiuoti. Prieš visą logiką. Paskutinis dopas, visiškas patopas, per langus nieko nesimato. Liko 20 sekundžių ir plaukia upė. Tai bus offroadas, su džipu bandysim pravažiuoti, finišą pasiekti. 10 sekundžių. Jo, 10, matau aš biškai. 5, 4, 3, 2, 1, go. 30, 5 right. Čia pažiūrėkim. 60. Gerai, čia jeigu bus, kur nors nusuksim iš karto ir Small viskas. crest, 40. Taip. 4 left, tightens. Ne, ieškok nusukimo. Gerai, negalės skaityti. Ieškom, kur nusuktam. Klaidą padarėm, patažiavom. Galim išėjti. Nelabai ką matau, ble. Jeigu koks bus keliukas, išsukimas, sakyk. Ieškom tokio. Šitas ilgas dopas, ne? 3 kilai su centais. Blogėja. Vis dar nėra kokio keliuko. Nematau. Kažkokia sankryža turbūt, ne? Jo, čia į kairę. Pravaik. Ne? Dešinę? Yra ir čia, bet ar mes išsuksim? Neišsuksim. Per aukštą. Sankryža, ne? Kur buvo? Jo. Come on. Nestop. Nestop. Tai nėra išsukimo kokio? Ne. Let's go. Čia nevėžiam, tai... Mašina kažkokia. Aha. Reikia bamsas kažkoks važiuoja išstumiamas. Kurva, dėl jo mes užklimpsim.
Bandyk kur nors, jeigu yra vietos. Va čia, kur pieva, biškė. Pieva? Nu, manau, kad O, rodo, mums dešinė. Čia. Priekį užklimpo jau viskas, manau, ne. pizda.